už idėją iš visos širdies. Varom už Lietuvą. Visi iki vieno. Išaušo pirmasis rytas Vilniuje. Ir jį pradedame nuo to, jog Tautos kamuolys nukeliavęs nemažą kelią yra guldamas užtarnauto poilsio iki rugpjūčio 29-osios, kuomet atiteks vienam iš rinktinės vyrų į rankas. O šiandien kelią Vilniuje pradeda šviežutėlis, naujutėlis Tautos kamuolys, kurį kiekvienas iš jūsų privalote įkrauti. Viršuliškių iki Madoje atidaromas dar vienas sirgalių centras ir didysis Lietuvos sirgalių Sėkla yra pasiryžęs šią progą atlikti tiesiog mirtiną triuką. Sėkla, aš nežinau, ką tu sumanei, bet aš tikiuosi, kad tu liksi gyvas, nes Lietuvai tavęs tikrai reikia. Pasistengsiu. Durys jiems žinybė užvertos. Ar jis iš čia išeis, ar jis dings, kur jis atsiras? Į šį klausimą atsakymą te žino vienintelis krepšinio dievas. Sėkla, ar tu dar ten? Krepšinis Lietuvoje daro stebuklus. Kamuolys atbumsėjo į radijo centrą. Čia tiesioginėme eteryje vilniečiai bus kviečiami jungtis į 3 milijonų rinktinę. Prisijungsiu ir aš. Šiaip jis labai anksti keliasi ir labai anksti pradeda savo kelionę kiekvieną mielą dieną ir šiandien labai džiaugiasi, kad gali pažadinti ir visus vilniečius. Kamuolys bumsi sostinės širdies gatve Gedimino prospektu ir jį varosi sostinės meras Artūras Zuokas. Sakykit, kaip kamuolys rankoje laikosi? Gerai, matosi, kad apkeliavęs daug Lietuvos miestų ir miestelių, daug rankų čiupinėjo, neslysta. Aš manau, tokio kamuolio reikėtų ir rinktiniai. Varom už Lietuvą! Lietuva man yra labai svarbi, kiekvieną akimirką, kiekvieną žmonių palaikymą mes jaučiame ir tai yra labai didelis stimulas. Ir kamuolys atkeliavo į tikrai labai istorinę Vilniaus vietą ir atitenka gerbiamam maestro Gintarui Rinkevičiui į rankas. Varom už Lietuvą! Labai teisingai. Ir dabar pabandykime jį užkelti štai ten. Taip, dabar jau tikrai visas Vilnius apvarytas. Maestro, matau, kad kamuolys jums yra tikrai nesvetimas. Aš žaidęs esu krepšinį ir aišku, kad aš tiesiog noriu palinkėti visiems Lietuvos žmonėms būti laimingiams tuo, kad čempionatas yra čia ir kad aišku, kad Lietuvos rinktinė turi laimėti, turi vien tik pergalės mums atnešti. Šiandien laidą baigiam labai ekstremaliai. Vaikai, nedarykit to namie, prašau jūsų. Už idėją iš visos širdies. Iki. Varom už Lietuvą. Visi iki vieno. Žygį garsina TV3 ir Viasat. Žygio partneriai naujienų portalas Delfi, 20-metis Radio centras.